Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Šalies sostinė jūsų ekranuose ir po renovacijos štai taip atrodanti Avia Solution Group arena. Po varžovo lentą Ernestas Jonkus turi patirties. Žaisdamas LKL pirmenybėse atstovavo Šiaulių komandai, o čia pirmoji bandymų Jūsas Furmanavičius. Seglinskas, puselės turbūt viltis pabandyti, užsikabinti ir pakovo dėl vietos pirmajame aštuntukė. Eikiškiai. Geras perdavimas, Žagaras, sukurta proga, ties perimetru Kariniauskas dar toliau siunčia kamuolį. Šeši jo pelnyti taškai, jam 27, čia Žukauskas praranda kamuolį ir iš viršaus. Baudžia dabar net 34 taškai. Negalima sakyti, kad komanda pati puolime atrodė beviltiškai. Žukauskas, 3 iš 3. Jo Beriučka kamuolys nesujuda, jam ten ant palsto. Iš toli Mbala, taikliai, va taip. Taigi nepamatėme. Ir iki galo Mbala. Bene dažniausiai kol kas bandantis pralaužti varžovų komandos penketą. Mockevičius lieka, Žukauskas sunkiojo krašto pozicijoje, Beriučka iš tolimo nuotolio, per daug erdvės. Jam buvo palikęs Žauneriūnas. Furmanavičius. Ištaiso savo klaidą, Malikas Topinas. Nebuvo žaidęs, tai trečias legionierius, kuris buvo papildęs Gargždų komandą šiame sezone. Vaidas Kariniauskas, varžovai galėtumės baudas. Mbala. Gavrilovičius gali pataikyti ir iš toliau. Gavrilovičius gali sužaisti ir nugarą į krepšį, antruoju bandymu Jucikas. Teiksis į kamuolį. Mekovulu, Kariniauskas iki galo. Kariniausko metimas su varžovo pražanga. Dividendai. Greitai po prarasto kamuolio spėjama grįžti po savo lentą. Vėl puikiai ištampyta gynyba, Beriučka taikliai iš kairio atakos. Mungevičius spaudžia savo oponentą nuo galinės linijos. Perimtas kamuolys ir tuoj pat prarastas. Gavrilovičius be variantų. Čia Žagarui pasipriešinti. Prie per daug kliučių krepšio link. Dabar turėjo Gargždų legionierius. Žagaras naudosis greičiu. Sukurta proga Žukauskui. Šis penktą tritaškį smeigia. Beriučka ir... Eigirdas Žukauskas, Gavrilovičius, netikėtumo faktorius iki galo, kaip gražu, Ivanas Gavrilovičius. Gerai, valdomas kamuolys, dar vienas alejupas ir iš viršaus Kristijanas Mekovulu, taškas. Žemaitis, taikliai iš dešinio atakos krašto, prapliupo tolimi. Spaudos aikštelėje Mockevičius, Beriučka. Žukauskui derinukas ir Mockevičius vėlas iš pasirinkimų pataiko. Egidijus net atrodo neruma, arba atrodo bent jau, kad tai būtų ne pirmosios šio sezono rungtynės. Nes iš toli yra pataikoma labai gerai Vitalijus Kozys. Nebuvo registruotas į pirmąsias rungtynės su Kauno Žalgiriu. Čia Kozys iš eilutės 2+1. Vitalijus. Tai buvo viskas, ką matėme debiutinėse rungtynėse. Vilniaus Wolves sumedžiojo antrąjį grobį pirmą kartą žaisdami namų arenoje.